Labas rytas. Man kai kas sakė, tai reikia nufilmuoti tūsą. 7 minutės. O jau bagai žiūri, Na kągi, sveikučiai mano brangų žiūrovėliai. Mes vėl Leipcige. Esam šitokioj večikiai. Vėl kraunamės į Ispaniją. Ir šį kartą, jeigu viskas ok, greičiausiai greit pasikrausiu. Tik pas mane vairavimo nebe kažkas yra. Vėl taip atvažiuojam. Turėsim apsisukt. Man su laiku blemba. Dėl būtų buvo gerai pasidaryti 15 minučių pauzelą. Tada atitės pusę valandos ir būtų buvo kaip ir viskas ok. Būčiau dar 2-2-1 išvažiavęs, bet 6-5-8 yra bendrai. Tai biški šudinai. Vėl pristatyta visokio brudo, o mum reikia važiuoti į halę. Štai ten. Važiuojam, apsisuksim. Šičia va, taip. Tai va, planuoju davažiuoti iki vieno parkingo. Parkingo pavadinimą didžioji dauguma furisto tikrai žino. Baden-Baden. Aš aišku norėjau iki Prancūzijos davažiuoti, bet kaip sakant, mano norai yra mano norai. O realybė yra visai kitokia. Ane? Tai va. Apsisukam. Cakt. Nusinešiu iš kartą CMR'ą užsipildyt. Ir viskas. Ir mėginsim krautis. Kai aš apsišoviau. Šiandien tik tais ketvirtadienis. O aš jau galvau, kad penktadienis. Tai va, pas mus atrodo taip. Čia yra 2 savaičių vairavimas, kas yra likęs 6 valandos 45 minutės. Ir kas yra likę iki parkingo? 6.24. Tai turim pusvalandžiuką. Kokį pusvalandžiuką? Ką tu čia nusišneki 20 minučių? Ekstra. Kamšiam avarijom. Jokinga, nes labai turiu spėti iki to parkingo, nes tada man bus likę apie 2 valandos iki sienos, nepilnai 2 valandos. Tada pirmadienį pradėsiu 4 valandą ryto. O jau bagai žiūri. Nu į ko norit iš manęs? Rūkykit vantas. Davarau iki parkingo, pirmadienį 4 valandą ryto startuoju, iki 6 valandų ryto davažiuoju iki sienos ir kelionė tęsiasi toliau į Ispaniją. Tai va, tokie reikaliukai, o kai bus, tai bus matyt, nežinau kaip viskas baigsis. Vėl važiuoju pro oro uostą, pažiūrėkite lėktuviukus, iš šiandien labai matysis. Matėt, kokie lėktuvai buvo, ane? Pradžioje video. Matėt, kokie lėktuviukai gražus. Rusų nutupdyti. Op, atsargiai. Štrasenmeisterajo štanšpuo. Tuo jau mane užleidžiu, mano pilots. Taip va. Dabar važiuoju viduriu, kad apsilenkt neužkliūt. Ir čia yra mano išvažiavimas. O čia yra lėktuvai. Volga Dniepr. Varikliai uždengti, viskas uždengta. Kaip sakant, nuleist ant žemės, nedirba. Gerai, lėkiu. Nu ką, hebrytė, 4 valandos 1 minutę liko, iki parkingo 3 valandos 8, žiūrėsim kaip čia bus.
Ir da gerai būtų kažkur kur užsipilti, bet jau dabar pofik. Varau karačią. Viskas, lėkiam. Ai, vaikeli, vaikeli. Fūra važiuoja. Tai va, brangiai, bendro turiu iki 9, man liko vairuot 40 minučių, o pagal navigaciją kolonėliai būsim... Bet 10:09! Lekiam, turbūt vėl bus klop, klop, klop įdurytas. Nu ką, vėl parkingėlis, į kurį atvažiuojam. Kaip sakant, žiūrėsim, kaip bus. Blem, mane nėra taip vėlų, tai negabaritai, kurie stovėjo, turėjo neužilgo. Ne per seniausiai turėjo išvažiuoti, tai gal nebus uždaužyta. To žiūrėsim, kaip čia bus. Iš čia tai atrodo, kad stovėjau nemažai. Tai pasižiūrėkit. Atvažiuojam į garsų į Baden parkingą. Čia girdėjau labai daug vakarųškų vyks, tai pažiūrėsim savaitgalį ilgą, stovėsim, žiūrėsim kaip čia bus. Tai kaip atrodo šį kartą? Šį kartą atrodo nekaip. So, hier ist auch Schwertransport. Hebra, Hebra, viena minutė. Nu ką, išsiskyrėm su pilotu. Pilots man paliko dovanų. Štai tokie dalykėlį. Tai, kad nebūtų, sako, savaitgalį liūdna. Man dar liko 7 minutės važiuoti. Tai va, rytoj eisiu, apsižiūrinėsiu parkingą, kas gero. Rytoj penktadienis. Tai sekit, stebėkit. Gal kokį parčiuką nufilmuosiu, kaip Hebra tu savoj. Bet yra labai šalta, tai aš abejoju, ar tu su kažkokiu bus. O, reikia pišonu nusimti. Tai va, šaikelė. Viskas, mano kelionė šiandien baigės. Ir šią savaitę, ketvirtadienis, 9 valandą vakaro. Viso. Tai jeigu orai leis, kaip sakiau, eisiu pasivažiuoti į tą garsų į Baden-Baden, nes girdėjau tikrai gražus miestas yra. Ir gal vakare apeisiu išgirdęs kažkur, kas jeigu tu savoji, tai va čia kaip man kai kas sakė, tai reik nufilmuoti tūsą. Pats neprisijungsiu, bet nufilmuosiu gal tamsoj. Tai va, Hebra, tokie reikalai. Gerai, iki ir susitiksim sekančiame epizode.